Keičiasi metų laikai, keičiasi orai, keičiasi drabužiai. Nesikeičia tik šios vyriausybės sudėtis. Apžvalgininkai kalba, kad pokyčių jau seniai reikia, kad kai kurių ministrų pakeitimas būtų naudingas pačiai Šimonytei. Tačiau premjerė nekeičia nei ministrų, nei savo nuomonės. Jeigu išliks tokie rodikliai, tai netrukus pasibels tikra krizė. Aš buvau teisi. Labas, Armonaitė. Labas, Ingrida. Galiu tave patrukdyti. Tai, kad tu paprastai nieko kito ir nedarai. Tai užeik. Tai aš jau čia esu. Žiūrėk, šitą aš paskaičiau, pagalvojau, ką politologai sako apie mūsų vyriausybę. Skaitai, ką sako politologai? Tikrai nežinojau, kad esi aštrių pojūčių mėgėja. Žinok, vaibas yra nekoks ir aš jiems iš tikrųjų pritariu. Šitai vyriausybei tikrai reikia pokyčių. Pokyčiai po pokyčių, pokyčiai po pokyčių, pokyčiai po pokyčių. Pakeis plokštelę. Ingrida, aš rimtai. Šitai vyriausybei reikia pakeisti bent keletą ministrų. Keletą? Bent tris. Tris? Du. Du? Bent vieną. Visada žinojau, kad mudvi galime susitarti. Tai tu pritari, kad reikia keitimų? Kai futbolė pavargusi žaidėja pakeičia šviežias. Na, šitos vyriausybės aš tikrai nelyginčiau su futbolu. Mes prasileidžiame kur kas dažniau. Bet aš galvoju apie keitimą. Tik dar nenusprendžiau, ką keisti. Žinai, didžiausias pokytis būtų, jeigu pakeistum užsienio reikalų ministrą. Gabrielių? Tai ir tu supranti, kad Gabrielius yra konservatorių pirmininkas. Tai jeigu aš nuspręsčiau pakeisti Gabrielių, tai jis greičiau pakeistų mane. Ne, užsienio reikalų ministras netinka. Tada Kreivys, toks probleminis, pat jį tikrai reikėtų pakeisti. Tu teisi, bet Kreivį keisti dar anksti. Kažkaip jaučiu, kad su elektros rinkos liberalizavimu dar ne visi skandalai vyko. Taip kad nereikia per anksti atleisti. Energetikos ministrą palikime. Gerai, tada aplinkos ministras, gal jau pakankamas pas jį skandalų rinkinukas? Žiūrėk, jeigu aš atleisiu Gentvilą, liberalai į jo vietą pastatys kitą Gentvilą. Taigi nelabai gausis, pokytis po pokyčio. Ne, Gentviliuką palikime toliau kapanotis. Dulkys! Įsivaizduoji, kiek žmonių apsidžiaugtų, o rudenį vis tiek kils nauja banga. Ne. Čia yra asmeniškumai, dulkių negalima. Ta prasme, aš už jį atsakau asmeniškai. Aš tikrai nesuteiksiu tokios laimės Nausėdai. Vidaus reikalų ministrė? Gal tikrai truputį beširdė, kaip sakė Bakas? Negaliu. Kaip tik vakar buvo užbaigtas fizinis barjeras su Baltarusija. Tai Bilotaitė dabar kaip ir už sienos, taip kad negalime jai pritaikyti apgrįžimo politikos. Bilotaitė lieka. Tada gal... Gal susisiekimo ministras ten ir su Kaliningrado tranzitu buvo toks feilas? Kažkaip gaila dabar būtų Skuodį atleisti. Kažkaip, man atrodo, jisai pagaliau suprato, ką reikia daryti savo darbe. Nenoriu, kad kitas ministras vaikščiotų ištisus metus nieko nesuprasdamas. Finansų ministrė, pasakysim, kad nesusigaudo infliacijoje? Ne. Jeigu aš pakeisiu finansų ministrą, tai be visų mano rūpešių dar reikės man ir biudžeto eilutę sužiūrėti. Aš nenoriu būti buhalterė. Aš jau padariau karjerą. Finansų ministrė lieka. Aha, tada švietimo, mokslo ir sporto. Atsimeni, kokia panika kilo po matematikos egzamino? Na, kitas egzaminas dar negreit. Šiugdienienė beveik metus gali būti rami. Nebent, nežinau, krepšinio rinktinė iškristų grupų etape dar. Tai tada gal. Bet juk jinai dar pas mus atsakinga ir už sportą. Na, kol kas ją paliekam. Tai negi kultūros ministra. O kita vertus, kam dešiniesiems kairys? Keičiam. Ne. Pakeisim kultūros ministrą ir ką? Ir niekas net nepastebės. Nu jo. Čia neapdeitas. O krašto apsaugos ministro turbūt irgi dabar nekeisi. Ne. Tikrai nesiruošiu pravirdyti Enos Šausko žmonos. Žemės ūkis. Navicko labai nemėgsta daug ūkininkų. Vat jį tikrai galime pakeisti. Negalime. Kodėl? Ką, Navickas toks geras ministras? Ne. Navicko tiesiog neturime kuo pakeisti. Mes seniai būtume atidavę apkaltai, bet niekas nenori būti žemės ūkio ministru. Todėl
Navicką turime palikti. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Nelabai yra už ką, bet dėl pokyčių galėtume. Tikrai galėtume. Ne, dar nuo anos krizės laikų daviau savo žodį nelysti prie žmonių pensijų. O Monika Navickienė yra pensijų ministrė, ji neliečiama. Vargšė Evelina Dobrovolska. Einu pasakyti, kad mes ją keisime. Ne, mes negalime keisti teisingumo ministrės. Teisingumo ministerija yra vienintelė, kuri padarė bent vieną gerą darbą. Įteisino dvigubą V pavardžių rašyboje. Ne, teisingumo ministrė tikrai nenusipelno keitimų. Ne. Tai taip išeina, kad nėra ministro, kurį būtų galima pakeisti? Na, kaip nėra. Matau dar vieną variantą. Ekonomikos ir inovacijų ministerija. Ei, Ingrida, man šitas vaibas tikrai nepatinka. Aš esu ekonomikos ir inovacijų ministrė. Aš esu Laisvės partijos pirmininkė. Tai tavo šansas į laisvę. Ne. Aš esu svarbi šioje vyriausybėje. Aš stotelę pervadinau Vilniuje į vieną ragių. Va. Na tai galėtum tu jo stotelį ir išlipti. Užrinė, pasiaukuk dėl komandos. Apkabinam tave. Ne. Aš lieku keitimu. Nebus. Čia yra vyriausybė, o ne kažkokia keitikla. Svarbiausia yra stabilumas. Tęsiame darbus. Maksvyčiui tikrai yra paprasčiau. Pas jį yra nepakeičiami tik du. Sabonis ir Valančiūnas. Nors ir tie gali keisti vienas kitą.